Smelkime. Ir galime galvoti štai viešpatie, aš čia esu. Esu sąmoningas, esu sąmoninga. Tai didelė dovana, kad galiu sustoti. Jeigu nėra kokio ypatingo jausmo, pamatykime, kas yra. Kokie jausmai, kokio būklė. Ir vien tik dėl to, kad galiu stebėti, jau yra dovana. Gali sąmoningai būti su visu tuo čia ir dabar. Galiu girdėti išorės garsus. Galiu jausti, įsivaizduoti šalia esančius. Įsivaizduoti šitą erdvę, šitą aplinką. Matyti, kas aplinkui yra. Aš galiu būti čia ir dabar. Tai didelį dovaną. Ačiū tu viešpatie. Ačiū, kad leidi man gyventi, ačiū, kad pakankamai dalykų turiu, kurių reikia. Turiu žmonių, artimųjų, darbų, užsiėmimų, planų, rūpesčių. Aš dar gyvenu. Pakankamai gerai funkcionuoja kūnas. Ramybė pakankamai atrandu. Vyksta gyvenimas, ačiū to viešpatie. Ir jeigu yra kokių prieštaravimų, minčių ar kokių nors netitikimų, pastebėkime tuos dalykus. Ačiū to viešpatie. Galiu klausti, o kur yra viešpats tave? Kur viešpatie tu esi? Viešpats yra visur. Viešpats laiko šitą pasaulį. Aš pažvelgiu su meilė į pasaulį, į mane. Ačiū to viešpatie. Aš kaip vaikas, kaip tarnas, kaip draugas. Grįžiuosi į tave. Tu mane matai. Galiu pagalvoti, kokį jausmą, kokią nuotaiką viešpats turi, su kokiu nusiteikimu žvelgia į mane. Kaip jis apšviečia mane, tiesiai mane rankas. Kviečia mane sekti jų. Apkabina mane. Galiu rasti pačią geriausią vietą šalia jų. Jeigu jisai stovėtų ar sėdėtų, ar dar kaip nors būtų tiesiog jo veidas, jo buvimas. Kur aš esu jo atžvilgiu. Galiu savo viduje pakelti savo žvilgsnį, akis, rankas, atverti savo širdį, savo krūtinę,
apsikabinti, leistis, būti apkabinam. Štai viešpatie aš esu tavo akivaizdu. Galiu peržiūrėti savo kūną. Jeigu pastebiu kokią negalę, skausmus, nuovargį. Pavedu viešpačiui tuos skausmus, tą negalę. Paduodu, atiduodu. Jo artumoje, jo glėbyje, jo šviesoje. Tie dalykai, tie skausmai, tie nuovargiai, tarsi ištirpsta, tarsi pasineria. Viešpats uždeda ranką, šildo. Galiu jausti saugiai viešpaties artumoje. Jeigu jaučiu kokius nors pykčius, nepasitenkinimą, atveriu širdį ir paleidžiu, atiduodu savo trūkumą, savo negalėjimą, nemokėjimą, savo rūpešius, skolas, nerimą dėl kitų, dėl savęs, dėl ateities. Sudedu į Dievo rankas, prie Jėzaus kryžiaus, Jėzaus šviesą. Dėl ko nerimauji, dėl ko rūpinasi. Viską padedu, atiduodu. Viską, ką pastebi, atiduodu į Dievo rankas. Į Dievo šviesą. Imk viešpatį ir priėm. Priimk visą mano laisvę, visą mano valią, prautą, jėgas. Mano gyvenimą, viską, ką turiu. Tau viešpatį pavedu. Duok man tik savo meilę ir mano. Esu čia ir dabar Dievo akivaizdoj. Dievo, kuris mane myli. Jo žvilgsnį, jo nusiteikimą aš įsivaizduoju. Jaučiu. Nuo jo žvilgsnio man drąsiau. Man norisi gyventi, turiu vilties. Išgyju, išlaisvėju, atrandu savo vietą. Dievas yra gyvas Dievas. Veiklus Dievas.
jeigu tėvai savo vaikui yra labai rūpestingi ir gyvi, mylintys, pastebintys, suprantantys. Taip ir Dievas yra mūsų atžvilgiu dar labiau. Jis yra dangiškas tėvas, tobulas tėvas. Pati meilė. Gyvenimo šaltinis. Todėl tarsi esu prie savo šaknų, prie savo kilmės, prie savo tėvo, mylinčio tėvo. Imk viešpatie viską, ko gyvenu, ką pastebiu, kas man svarbu, priimk ir perkeisk. Galiu atkreipdėmės į kvepavimą. Su kiekvienu iškvėpimu patikiu Dievui savo reikalų, save patį, save pačią. Atsiduodu viešpatį tą. Su kiekvienu iškvėpimu priimu viešpatį tavo dovaną. Pirmiausia, šventąją dvasią. Tavo gydančią galią. Tavo malonę. Tavo šventumo dovanas. Tarnystės dovanas. Tavo ramybė, tavo jėga, tavo drąsą. Esu čia ir dabar, Dieve, tavo akivaizdu. Dėkoju, kad esu. Dėkoju, kad priimi, kad apdovanoji. Visa, ką pastebi savyje, tau pavedu. Tarsi būčiau amžinybėje. Matyčiau tavo veidą ir tai būtų laimė. Nieko daugiau nereikėtų. Visą troškimą pavedu dėl savo artimųjų žmonių, dėl tavo valios viešpatie įsipildymų mano gyvenime, artimų žmonių gyvenime, kitų žmonių. Ilgiuosi viešpatie, kad tavo valia įsipildytų. Kad ateinie tavo karalystė viešpatie. Kad ateina tavo karalystė į mano gyvenimą, į kitų gyvenimą. Garbė ir šlovė tavo viešpatie. Ačiū tau už tavo meilę. Kartą, kai minios veržėsi prie Jėzaus klausytis Dievo žodžio, jis stovėjo prie Genezareto ežero ir pamatė dvi valtis, sustojusias prie ežero kranto.
žvejai buvo išlipę iš jų ir plovė tinklus. Įlipęs į vieną valtį, kuri buvo Simono, jis paprašė jį truputį atsistumti nuo kranto ir atsisėdęs mokė minias iš valties. Baigęs kalbėti, jis tarė Simonui, irkis į gilumą ir išmeskite tinklus valksmui. Simonas jam atsakė, mokytojau, mes kiaurą naktį vargę nieko nesugavome, bet dėl tavo žodžio užmesiu tinklus. Tai padarė, jie užgriebė didelę daugybę žuvų, bet net tinklai pradėjo trūkinėti. Jie pamojo savo bendrininkams, buvusiems kitoje valtyje, atplaukti į pagalbą. Tiems atplaukus jie pripildė žuvų abi valtis, kad jos kone skendo. Tai matydamas Simonas Petras puolė Jėzui į koją, sakydamas, pasitrauk nuo manęs viešpatė, nes aš nusidėjėlis. Mat jį ir visus jo draugus suimė išgąstis dėl to valksmų žuvų, kurias jie buvo sugavę. Taip pat Zebediejaus sūnus Jokūbą ir Joną, kurie buvo Petro bendrai. O Jėzus tarė Simonui, nebijok, nuo šiol jau žmonės žvejos. Išvilkė į krantą valtis, jie viską paliko ir nuėjo paskui jį. Gali matyti didelį ežerą Genezareto. Aplinkui kalvos, nes ežeras giliau, žemiau. Ir Jėzus sukvietęs minę, kurie sėdi, klausosi, moko žmonės. Ta minė gausėja. Ir nėra kur Jėzui mokyti. Tada jis įlipa į valtį ir paprašo atsiirti. Ir Petras, kuris pavargęs po nakties žvejybos nusivylęs, galėjo pykti, galėjo murmėti, kad trukdo darbą. Jisai paklūsta, jisai išgirsta širdies pritarimu elgtis taip. Priimti iššūkį, paklūsta ir atsiveria nuo kranto, kad Jėzus galėtų mokyti. Kokia to Petro nuotaika yra, kaip jisai stebi, kas čia vyksta, ko jisai tikisi. Kokia Jėzaus yra nuotaika, kokia laikysena nuostata. Ką jis nori tokio pasakyti, kad žmonėm būtų geriau? Ką jis nori pamokyti, kad tai liktų visam gyvenimui? Su kokia dvasia, su kokia jėga jis tai šneka? Kiek turi būti žmonės, kad išgirstų Jėzaus žinią. Kaip jie klauso. Ar jie kelia klausimus, ar tiesiog paklausta. Žmonės, kurie yra
įvairiopi, ne vien tik tai geri, gražiai išauklėti, bet ir kiti, kurie kažko nori, bet nežino, kaip jie klauso, kaip Jėzus sugeba tokiai miniai išnekėti, kokį jausmą paliečia, kokį troškimą, ką aš noriu išgirsti Jėzus mokymą. Jeigu reikėtų paklausti Jėzus, ką aš klausiu, ko man paklausti, ko paprašyti, kaip Jėzus žiūri mane, kaip jis mane vertina. Jėzus ieško savo draugų, ieško, kad kuo galėtų pasidalinti pačius jautriausius dalykus, svarbiausius, kurie sugebėtų jį suprasti. Jėzus yra nuostabus vadovas, kuris nenori išnaudoti, bet nori, kad kiekvienas atrastų savo kelią, savo pašaukimą, savo ypatingą būdą save dovanoti, parodyti meilę. Gali kiekvieną apvalyti nuo bet kokios ydos, nuo ilgų metų kankinystės, neatleidimo, nesupratimo, nežinojimo, nepajėgumo. Gali tiesiog sutrikdyti viską. Tai reikia išgirsti, tai reikia paklusti. Klausau Viešpatie Jėzau tavęs. Trokšta priimti tavo pamoką, priimti tavo gydančią galią. Ir ateina laikas, kai jau gavo visi tai, ko reikėjo, tai ką pajėgė priimti, kiekvienas pagal save. Tada Jėzus atsigrėžė į Petrą ir sako, irkis į gilumą, užmesk tinklus. Ir Petras yra puikus žvejys, jis žino, kad jau momentas seniai praėjo, kada dar gali kažkas kipti, bet nieko jie nepagavo. Ir čia vėl paklūsta Jėzaus žodžiai. Nuolankumą parodo. Tai yra, galima sakyti, antro lygio nuolankumas. Daryti paskutinį kartą. Arba dar kartą. Su padrasinimu, kad Dievas tikrai dabar kartu. Ir užgriebė daug žuvų. Įsitikina, kad tikrai daug žuvų, pilnos valtys. Negi Dievas gali išklausyti maldų. Negi Dievas gali padaryti stebuklą. Negi Dievas gali ateiti į mano gyvenimą. Ir
negi Dievui aš svarbus, svarbi. Petras puola, po kojomis, sako, pasitraukė ieškoti. Aš paprastai gyvenu. Nemoku tokių dalykų priimti. Tai per daug. Ir Jėzus nuramina. Nebijau. Dėl šito nuolankumo tu gali žengti daug toliau. Dėl šito tikro nuolankumo. Tikro nusižeminimo. Lygiai taip pat žvejosi žmonės kaip žuvis. Turėjau patirties. Ir Petras ir jo mokiniai, ir kiti mokiniai viską paliek, viską susako. Ir nuseka paskui jais. Galim kartu eiti. Jėzus atkreipė dėmesį į mane, tave. Kaip Jėzus žiūri? Ką jis galvoja, ką jis sako? Jis mato mano tuščius tinklus. Mano daugiau mažiau bergždžias pastangas savo jėgom gyventi. Mato poreikį pagauti gausų laimikį. Ir kviečia į paklusnumą, į nuolankumą. Ar gali paklausti? Gali nusižeminti? Ar gali išdrįsti peržengti baimės? Ar nori užgriebti didelį laimingą? Per asmenį maldoj su Jėzum galiu pasidalinti, pasišnekėti, išsakyti savo troškimus, abejonių, savo ilgesį, savo poreikius. Galiu prašyti, dėkoti, šlovinti, atsiprašyti. Galiu pavesti savo žmonę, savo darbą, savo reikalus, kurie tik svarbus. Dėl ko nerimauju, dėl ko kažko trūksta. Kalbėkime su Jėzu.
Baikime meditaciją, Tėve mūsų malda. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Pagalvokime, koks žodis, kokia mintis palieka.